Sveiki visi, šitas video bus gal šiek tiek kitoks, nes va dabar kokia yra idėja, kad va čia yra pupos, va čia pupo bandomasis 6 metų ir keli žmonės prašė tiesiog parodyti, kaip aš sprendžiu ir tiesiog viską čia įkelti, tai aš noriu parodyti, kaip aš būtent tiesiog spręšiu šitos uždavinius. Čia tikrai nėra tas video, kurį reikėtų žiūrėti, kad pilnai įsiaiškintum, kiek kiekvienas uždavinys turi būti sprendžiamas. Aš parodyčiau, ką aš žiūriu, ką aš randu uždavinį ir kaip aš būtent sprendžiu tokio tipo uždavinį. Dar kas aš esu Ignas, aš 4 metus jau korepetuoju, 2 metus mokykloje dirbo, aš matematikos 100 išlaikiau, aš daug mokinių matematikos mokinau daug metų, bet čia tiesiog kaip aš suprantu tas idėjas ir kaip aš pats sprendžiu. Dabar ką čia turime? Turime šitą puslapį, kur yra pupai. Tada yra va šitas laikrodukas viršuje, kur bus tiesiog kiek laiko aš sprendžiu, kad parodyti, kaip galima greitai. Nu, nebūtinai čia žiauriai greit, nes aš visien aiškinsiu. Tada va čia turiu 2 puslapius, kaip jeigu irgi per pupą duodami kažkokie lapai, juodrašiai, tai čia bus mano tie juodrašiai. Kad tiesiog susižiūrėti, padaryti, paspręsti. Ir tada kitas labai svarbus dalykas - skaičiuotuvas. Čia šitas skaičiuotuvas yra panaši kopija į Casio FX991EX, kažkas tokio. Galima sakyti, geriausias skaičiuotuvas, kurį tu gali turėti. Aš parodysiu, kiek daug jis gali man padėti va šitame pupe ir tiesiog ką gali jis padaryti, nes čia tikrai yra wow dalykas. Jeigu jūs neturite dar gerą skaičiuotuvą, tikrai siūlau nusipirkti. O tokia čia būtų ir idėja. Tiesiog pamatyti, kaip galima spręsti. Irgi, aš jau galimai padarysiu klaidų. Jeigu aš padarysiu klaidų, aš įdėsiu komentarus, kur aš pataisau, kur aš padariau klaidas, nes aš jas spręsiu tiesiog, kad išspręsti. Aš nepasitikrinsiu, nedarysiu taip toliau. Bet vėl, pamatysite, kiek laiko ten lieka, aš nežinau, kiek tiksliai to laiko liks. Šitas užtrunka 150 minučių pupas. Jeigu aš ten išspręsiu per valandą, tai čia dar yra 90 minučių pasitikrinimui. Ir pasitikrinti tikrai tada apsimoka ir panašiai. Bet va čia tiesiog rodysiu, kaip žiūrim. Dar vienas dalykas, prieš pradedant tuos visus sprendimus, aš sukūriau va čia dabar registracijos formą, yra į grupinės pamokas. Galite pabandyti nueiti, aš paliksiu nuorodą apačioje, galite prisijungti. Čia yra būtent, kad grupinės pamokos mes ruošimės būtent pupams. Nu, aš ten gal padarysiu egzaminus toliau, bet dabar yra padarytas laikas pupams. Būtent šeštadienį, 3 valandą, kiekvieną šeštadienį tiesiog spręsime, jeigu aš ten galėsiu, dažniausiai turėčiau galėti. Tai pabandykite, pasižiūrėkite, jeigu yra įdomu, užsiregistruokite, bandysim. Gerai, galim bandyti eiti. Tai gerai, galim pradėti timerį ir galime žiūrėti. Nu čia yra visokio informacijas, čia yra būtent tas formulynas. Tai yra gan svarbu, tikrai aš siūlau jį mokintis, jį žiūrėti, naudotis jų. Aš pakankamai daug praleidęs laiko su matematika, tai daug formulių atsimenu, bet vėl, labai yra geras dalykas. Galime įžiūrėti. Gerai, pirmiausia, duota kvadratinė funkcija, kuri iš nurodytų taškų priklauso šios funkcijos grafikui. Tai čia turime tiesiog 4 koordinatės ir kiekviena iš tų koordinačių, čia yra pirmas taškas yra x, antras taškas y. Aš ką darau, tiesiog įsistatau. Aš turiu skaičiuotuvą ir čia įsistatau. O pavyzdžiui šitas taškas, čia yra -1, tai vietoj x įsistatau -1. -1 kvadratu plus čia -1 ir tada plus 1. Ir gaunu vienetą. Turėtų gautis 0, tai reiškia blogai. Gerai, žiūrime toliau. Va čia, x yra 2, turi gauti 7. Tai 2 kvadratu plus 2. Kas čia vyksta? Plus 2 plus 1. Gauname 7. Viskas. Aš galiu pasižymėti šitą atsakymą ir tai būtų gerai. Dar aš galiu pasitikrinti dėl viso ko. Gal čia tos taškas kažkaip tai pavyko įsistatyti. Tai įsistatau kitus. 0. Ir čia 0. Gaunu, kad čia gaunasi 1. Nu tai ne -1, blogai. Ir tada trejetas. Irgi įsistatau. 3 ir 3 kvadratu. Ir gaunu, kad yra 13. Nu tai va, atsakymas šitas. Einam toliau. Skaičių sekos antrojo nario formulė yra tokia, apskaičiuoti šios sekos trečiai narį. Nu tai va, čia yra tiesiog vietoj n įsistatom 3, tai reiškia mūsų šitas narys bus -2 kart 3, nes va čia -2 kart n, o n yra 3, plus 1. Gaunu -5. Surašau šitą. Toliau, duota funkcija. Gerai, kažkokia funkcija, reikia užpildyti funkcijų reikšmių lentelę. Tai dabar čia sako, kai x yra 0, y yra -12. Galime įstatyti, randame, kas yra tiesa. Kai x yra 5, nu y, tai reiškia vietoj x reikia statyti 5. Tai gerai, tai mes čia rašome 2 kart 5 minus 12. Gaunam, čia minus 2. Ir tada va čia y yra 0, tai reikia surasti su kokiu x y yra 0. Nu tai aš čia tada galiu va čia įstatyti, čia pasirašyti. Va čia yra 2x minus 12. 2x minus 12 yra lygu 0. Tai tada čia tiesiog sužiūrime, plus 12. Gaunam 2x lygų 12 ir gaunam, kad x yra 6. Gerai, statau čia 6. Viskas. Žiūrim toliau. Duoti skaičiai x ir y, šių skaičių suma lygiai 4, o jų skirtumas yra 8. Pažymėkite lygčių sistemą, kurią įsprendė nurodytume x ir y. Čia net nereikia spręsti nieko, tiesiog nustatyti. Tai gerai. Sako, suma yra -4. Tai x plus y turi būti -4. Žiūrim, kur yra. Nėra.
bet čia yra, viskas. Čia net irgi nėra, čia vat už to užtenka. Tada dar čia sako, kad skirtumas, tai x minus y turėtų būti 8. Tai 8. Viskas, gerai, toliau. Yra apskritimas, gerai, čia matau. Čia aš tiesiog iš karto galiu pasižiūrėti, mums reikia apskaičiuoti kampo AOC didumą, jei kampas ABC yra 60. Nu, va, čia yra centrinis kampas, čia yra įbrėžtinis. Tai centrinis kampas yra visiškai tokio pačio dydžio kaip ir lankas. Tai reiškia, jeigu čia, pavyzdžiui, būtų 300 laipsnių, tai čia irgi būtų AC tas 300, o įbrėžtinis yra dvigubai mažesnis. Ir kadangi jie abu remiasi į tą lanką AC, tai čia 60, čia 120, tai čia irgi bus 120. Gerai, apskaičiuokite reiškinio sin kvadratu 60 plus kosinus kvadratu 60. Čia tiesiog atsakymas vienas iš tos formulės, bet vėl, ką galima daryti, į skaičiuotuvą įstatyti. Čia mums tiesiog duoda apskaičiuoti. Čia nors ir nežinome jokių formulių, mes nežinome, kad ten tos sinuso, kosinuso, tas visokias įrodymais, ten trigonometrinė, ten tos ryšius ir panašiai. Bet čia va, įstatome, galim vieną, einam toliau. Kodėl mes čia taip sukam galvą? Duotas reiškinys, reikia nustatyti, su kuria x reikšmė šis reiškinys neturi prasmės. Nu tai va čia tiesiog yra labai dažnai, kai yra trupmena kažkokia, tai kai trupmena yra pačiai 0, negali būti tos reikšmės. Tai reiškia, čia tiesiog minus 3. Nes kai minus 3 plus 3, tada tampa 0 apačia ir tada yra problemos. Ir tada, kurį iš patiktų reiškinių gausime suprastinę reiškinį x kvadratu minus 9, x plus 3. Aš čia net negalvočiau, čia galima kažką įskaidyti ir panašiai. Ką aš tiesiog daryčiau, pasirinkčiau kažkokį x. Pavyzdžiui, 5. Ir čia tada rašau 5 kvadratu minus 9. Čia tik tai pirmiausia gal pasidarom. 5 kvadratu minus 9 padalinti iš 5 plus 3. O tai čia aš gaunu 2. Tai reiškia, jeigu aš įstatyčiau 5, aš turėčiau gauti 2. Nu tai dabar žiūriu, kuris iš tų čia irgi statęs 5 gausiu 2. Tai minus 3 tikrai nėra 2. 5 plus 8 yra 8. 5 plus 3 yra 8, tai irgi netinka. 5 kvadratu minus 3. Jeigu ten visiškai nežinom, 22 irgi negerai. O 5 minus 3, 2. O tai reiškia atsakymas šitas. Čia galima įsiskaidyti irgi kaip ten teisingai daryti, bet vis vien reikia tik atsakymą. Kodėl čia galvoti? Gerai, tada turime paveiksle pavaizduotas trikampis. Yra kraštinė AB, yra kraštinė AC ir yra kampas 30. Tai gerai, tai jeigu čia yra toks 30, yra kampas, mums reikia ieškoti ploto. Čia ką labai protinga tada daryti, va turime va tokį, tiesiog nueiname į va šitą formulyną ir susirandame būtent trikampių, va čia trikampio ploto skiltį. Ir va čia yra mūsų tos formulės iš šitų rinktis. Ką mes galim pasižiūrėti, čia reikia aukštinis, čia reikia kampo, čia reikia visų kraštinių, čia reikia kažkokių spindulių ir panašiai. Mes ką matome, kad čia yra kampas. Nu tai jeigu yra kampas, tai va tada ir naudojame va tą vienintelę formulę, kuri yra kampas. Tikrai labai retai, kada bandysiu jūs ten apsukinėti, tai jeigu duotas kampas, tikrai kažkur reikės jį panaudoti. Nu tai va čia yra formulė 1 antroji karta B kart sinus C. Tai čia reiškia 4 kart 6 kart 1 antroji kart sinus 30. Nu tai tiesiog ir įstatom 1 antroji kart 4 kart 6 kart sinus 30. Ir gaunasi 6. Viskas. Einame toliau. Turime gerai. Trikampis sako pusiau kraštinės. Pusiau kraštinės svarbus koks dalykas. Pirmiausia, kad kerta kraštinę pusiau, tai reiškia per pusę. Ir kad susikirtimo taškas būtent padalyja va šitą mažesnį dalį ir didesnį dalį tokios visą laiką tą pačią proporciją. Kad didesnė šita dalis yra 2 kartus didesnė negu ta mažesnė. Tai va čia, jeigu, pavyzdžiui, šito mes matome pusiau kraštinė yra susikirtimo taške, o čia ta didesnė dalis yra 12, tai mažesnė bus dvigubai mažesnė. Tai šituo atveju tas TD būtų 6, nes dvigubai mažesnė, o va čia ta E yra mažesnė 5, tai ta ilgesnė būtų dvigubai didesnė. Tai va čia reiškia tada gaunasi 10. Ir va, čia kiek reikia žinoti su pusiau kraštiniu. Toliau, turime mes statui trikampį, reikia pažymėti teisingas lygybės. Čia dabar čia jau bando apsukti, nes dažniausiai tai naudojamas, kad įžambiniai, bet matome, kad statusis kampas čia. Ir va čia pagal šitą žiūrime, kad sinusas yra, pavyzdžiui, kraštinė priešais dalinti iš įžambinės. Šituo atveju žambinė yra B. Tai reiškia, sinusas būtų A dalinti iš B. O tai, pavyzdžiui, va šitas. Tada dar vienas kažkuris teisingas. Tai tada galim pažiūrėti, kosinusas būtų artima kraštinės C dalinti iš žambinės. Tai kosinus būtų C iš B. Pažiūrėjom, ar yra toks? Ne, nėra tokio. Ir tada tangentas būtų tolimesnė kraštinė iš artimesnės. Tai A iš C. Pažiūrime, tangentas A iš C. Gerai, viskas. Sako tik tai 2. Nu čia tikrai jau niekados nemelos, kad jeigu sako 2, tai tikrai 2 ir bus. Einam toliau. Duota parabolės lygtis 2x kvadratu minus 8x plus 7. Raskite šios parabolės viršūnės abscisę. Nu čia yra tiesiog formulė. Ta formulė netgi yra ir va čia formulinė lygtais kažkur tai. Va, parabolės viršūnės abscisė. Abscisė ir yra x tiesiog koordinatė. Tai va čia rodo, kad x reikia surasti minus b dalinti iš 2a. Nu ir minus b, tai šituo atveju būtų minus 8, tai aš tiesiog skaičiuotuva. Minus. Čia galime minus 8. Ir tada apačioj čia įstatyti 2a. 2 kart 2, nes a yra šituo atveju 2.
ir gauni, kad atsakymas 2. Bet šiaip kaip aš daryčiau, aš net nedaryčiau pagal formulę. Šitie skaičiuotuvai stiprus, jie įsprendžia tas kvadratinės lygtis. Pavyzdžiui, jeigu nusipirksite Kasijoje, yra formulė, yra būdas, kaip tiesiog suskaičiuoti kvadratinės lygtis, įsistatai šitos tiesiog skaičius ir va čia tada gauni atsakymus x1 ir x2, bet gauni dar ir va tos viršūnės apsisės ir tas y. Tai va čia, pavyzdžiui, pasako, kad x tada yra 2, va ką mes ten įradome, bet taip pat randa ir y, kurį kartais irgi reikia ieškoti. Ir šitie skaičiuotuvai yra legalūs, juos galima naudoti per atskaitimus. Tai todėl va čia yra pakankamai galingas dalykas. Žiūrėjom toliau. Sako, čia kažką kalba. Mūsų užduotis naudodamis paveikslo duomenimis nustatykite nubrėžtos tiesės y lygų k kart x koeficiento k reikšmė. Irgi vėl, šita koeficiento k reikšmė, čia kažkur tai man atrodo yra formulė. Čia va yra koeficientas k yra y2 minus y1 dalinti iš x2 iš minus x1. Aš tiesiog, ką čia matau, čia galima pasirinkti bet kokį tašką, nes čia nėra kažkokio čia dar papildomo. Tiesiog aš pasirinku tašką, kad yra 4 ir 4. Nu ir tada aš įstatau šitą valikti. Jeigu va čia matau, kad taškas yra 4 ir 4, tiesiog turim tašką 4 ir 4, tai reiškia ir x ir y yra 4 šitam taške. Tai jeigu mes turime va tokią formulę y lygų kx, tai reiškia įsistačius lygų 4 kart k kart 4. Nu ir čia tiesiog suprasinus gaunasi, kad k yra 1. Viskas. Čia ir taip ir tada sprendžiam. Toliau. Reikia pažymėti paveikslą, kuriame pavaizduoti visi nelygybės, va šitos sprendiniai. Kaip aš dabar tokį nelygybę spręšiau? Vėl, šiaip man atrodo skaičiuotuvais, bet ne tokio tipo, bet būtent kvadratinės. Bet ką aš tiesiog daryčiau, aš pasirašyčiau šitos x plus 2, x minus 1 yra mažiau arba lygų už 0. Ir tada va čia išsisprendžiu pirmiausia, tai pirmiausia pasidarau tą lygtą. Aš dažniausiai sprendžiu, neatsimenu kaip vadinasi dabar tiksliai užstrigo. Intervalų metodu. Tai pirmiausia reikia surasti sprendinius, tai čia gaunasi, kad x yra arba minus 2, arba x yra 1. Ir tada va čia, kai turime šitos, nusibrėžom tiesę, turime tos burbulus, šituo atveju burbulai abu yra užpildyti. Taip, užpildyti. Ir mažiau už 0, tai reiškia turi būti minusas, bet va čia turime dabar tokius intervalus. Ir čia tada yra kvadratinė lygtis, tai aš tiesiog turiu surasti, kokia yra a koeficientas. O a koeficientas šituo atveju, kadangi nėra jokių tų minusų prie x, čia nėra jokių minusų. Čia gaunasi tiesiog teigiamas. Tai reiškia, šakos eina į viršų, tai va reiškia eitų va taip. Tai reiškia, va čia būtų pliusas, čia minusas, čia pliusas. Na ir va tada čia mes reiškia, kad mūsų va čia yra nuo minus 2 iki 1. Ir va reiškia, mūsų atsakymas būtų va šis, nuo minus 2 iki 1. Ir čia tada žiūrim, nuo minus 2 iki 1, abu taškai užpildyti, nes čia yra mažiau arba lygų. Tai turime va tokį. Duotų kvadratinė lygtis, va to šita, naudodamis kvadratinės lygties diskriminanto formulę, apskaičiuokite šios lygties diskriminantą. Šitas, aš manau, nesąmoningas uždavinys, nes yra daug būdų išspręsti kvadratinę lygtį, pavyzdžiui, ir skaičiuotuvų, ir vietų teoremą, ir diskriminantų. Tai aš nesuprantu, kodėl priversinai naudojamas vienas būdas. Bet tarkime, visiems formulinė yra diskriminanto formulė, jeigu ji yra užsimiršusi, yra tada aiškinama, kaip reikia spręsti. Nu, bet diskriminantas yra minus b, b kvadratu, tai šituo atveju minus 8, čia galime, minus 8 kvadratu, minus 4 kart a, šituo atveju 5, kart c, šituo atveju 3. Ir gaunam, kad diskriminantas yra 4. Ir tada sako, reikia įspręsti, naudotis kvadratinės lygties sprendinių formulėmis, apskaičiuokite šios lygties sprendinius. Nu ir tada čia reikėtų ten rašyti, kad ten x1, šituo atveju yra tada pas mus, kaip čia, minus b, tai šituo atveju minus 8, plus šituo atveju tada, pavyzdžiui, šaknis iš 4 ir padalinus iš 2 kart 5. Čia tiesiog pagal formulę ir tiesiog gaunu ten atsakymą. Čia šituo atveju gautųsi 8 plus 2 dalinti iš 10 ir čia yra lygu 1. Ir šitą tiesiog nukopijaus, aš gaunu, va čia x2, tiesiog pakeičiu tą minusą. Ir tada čia pakeičiu minusą, ir tada čia 8 minus 2, tai 60 gaunasi. Arba dar galima suprasinti, čia gaunasi 3/5. Kadangi ir viršus yra pačia dalinis iš 2. Na ir tada va čia galim tiesiog parašyti, kad x1 yra, pavyzdžiui, 1, ir tada x2 yra 3/5. Viskas. Ir čia turėtų duoti visus tos taškus. 3 taškai. Visai lengvai. Gerai, paveiksle pavaizduota funkcijos grafikas, kai x yra nuo minus 5 įskaitant iki 4.
Gerai, naudodamasi paveikslų duomenimis, nustatykite šios funkcijos reikšmių sritį. Reikšmės tai yra y, tai reikia žiūrėti tiesiog, kur y mažiausias, kur didžiausias. Čia, pavyzdžiui, matome, kad y mažiausias šitoj būtų vietoj. Tai reiškia, čia galim paskaičiuoti, jeigu vienas kvadratėlis yra vienetas, tai čia būtų -1, -2. Tai reiškia, mažiausia vieta rašau -2. Ir įskaičiuotai, nes čia irgi yra užpildytas burbulas, o aukščiausia vieta, matome, yra prie šito burbulo. Ir čia, jeigu pažiūrėtum, tai yra 1, 2, 3, 4. Tai reiškia, aukščiausiai, ką gali pasiekti, yra 4. Išspręstas uždavinys. Gerai, dabar žiūrime čia. Turime kažkokį trikampį, kažką čia reikia žiūrėti. Mums reikia pažymėti teisingą atsakymą, kaip reikėtų rašti BC ilgi X. Gerai, turime tokį vėl. Jeigu pamatom kažką su trikampiais, ką aš labai siūliu, tai yra būtent nueiti į formulyną ir susirasti būtent viską, kas yra trikampis. Čia yra trikampio plotas, bet yra šitas sinusų teorema ir jos išvados kosinusų teorema irgi yra prie trikampio. Visas šitas laukas nuo sinusų iki trikampio ploto yra būtent apie trikampius. Ir čia, pavyzdžiui, ką mes galim pastebėti, kad, čia yra tiesiog sinusų teorema. Čia tiesiog kraštinę turime ir kampą prieš ją, ir kitą kraštinę ir kampą prieš ją. Tai čia yra sinusų teorema, kurią galime susirasti formulinę ir čia sako, būtent pagal šitą, tai ir galim tiesiog čia pasižiūrėti, kad šita kraštinė padalinus iš šito sinuso yra tas pats, kaip šita kraštinė padalinus iš šito sinuso. Tai tiesiog susirandam, kad čia yra tas teisingai, tai čia galim, kad x iš sinus 60 yra tas pats, kaip 4/6 iš sinus 45. Padaryta. Žiūrim toliau. Gerai, paveiksle pavaizduotas apie apskritimą apibrėžtą stačioji trapecija, tai turime apskritimą būtent tam keturkampyje, žinomas trapecijų kraštinių ilgiai. Mums reikia apskaičiuoti trapecijos kraštinės tada ilgį ir pateikti atsakymą, sprendimą ir atsakymą. Tai čia reikia žinoti vieną dalyką, kad būtent kai yra įbrėžtas apskritimas į keturkampį, priešingų kraštinių sumos yra lygios. Tai šituo atveju, čia galim parašyti, kadangi įbrėžtas apskritimas, čia įbrėžt apskritimas, tai galim čia parašyti, kad AD plus CB būtų tiek pat, kiek DC plus AB. Čia yra būtent tiesiog, ką reikia žinoti, čia toks vienas dalykas, čia būtent DC plus AB lygu DA plus CB, arba AD. Ir tada tiesiog čia ir galime parašyti, tada tai, ir tada įsistačius skaičius, mes galim, kad 6 plus 10 yra lygu tiek pat, kiek x plus 12. Ir tada, jeigu mums reikėtų dar suskaičiuoti, nes čia visiems mums sprendimo to reikia, tai 6 plus 10 lygu x plus 12, tai tada čia gaunasi, kad yra 16 lygu x plus 12, tai reiškia x yra 4. Tada gauname, kad atsakymas yra 4. Viskas. Einam toliau. Paveiksle pavaizduotas grafinis lygčių sistemos sprendimas, tai jeigu sako grafinis lygčių sistemos sprendimas, tai reiškia, mes nubraižome šitą būtent grafiko ir šitą grafiką, ir ten, kur jie susikerta, yra būtent atsakymai. Pavyzdžiui, šito atveju mes matome yra 2 atsakymai. Čia dar netgi greičiausiai prašys. Taip, nustatykite šių lygčių sprendinius. Sprendiniai yra reiškia šitas taškas ir šitas. Tai šituo atveju šitas taškas yra -2 ir 1, nes pirmiausia koordinatė eina pirmiausia x, paskui y. Tai čia pažiūrėjau, -2 ir 1 yra šitas, niekur kitur nebėra, tai jau čia galim taip ir įspręsti. O tada kitas taškas yra 1, 2, 3, 1, 2, 3 ir tada šitas yra 6. Tai 3 ir 6. Ir gaunam tokį atsakymą. Taip, kaip čia galime tą rasti. Atimkite šitą iš šito, jeigu įmanoma, gautą atsakymą suprasinkite. Pateikite sprendimą ir atsakymą. Gerai, tai dabar šitie uždaviniai būna labai visi panašus. Čia dažniausiai ką reiškia, tai reikia išskaidyti. Ir čia arba kartais būna tiesiog, kad duoda jums atsakymus, reikia pasirinkti, bet kartais, kad reikia patiems pasižiūrėti. Tai aš dabar, jeigu tokį gaučiau uždavinį, aš pirmiausiai pasitestuočiau. Nes tikrai čia galime mes dauginti vieną iš vieno, kitą iš kito ir tada kažkas gausi. Ir gal kažkas pavyks. Bet čia tikrai to nenori, nes jeigu mes ten dauginsim, gausim x kubus visokius ir ten gal susprasins, gal ne, ir mes nežinom. Tai ką aš čia daryčiau? Turime šitą x kvadratu minus 4, čia turime 6x minus 12, yra minus x kvadratu plus 4x plus 4, ir čia padalinti iš 6x plus 12. Dabar čia labai dažnai gali būti, kad yra kvadratinės lygtis. Dabar galima čia šiek tiek pasižiūrėti, kokie čia gali būti naudoti. Čia labai dažnai yra būtent naudojama šitos greitosios daugybos kažkas. Tai čia galėsime susižiūrėti. Bet dar kas labai dažnai būna būtent šitose prastinimo uždaviniuose, tai būtent kvadratinės lygties perrašymas į šito. Kad iš tokios formulės perrašom į tokią. Tai čia ir ką galim pasibėti. Šitas yra ax kvadratu plus bx plus c.
Tai galime mes ją perrašyti į tą a, x minus x1 ir x minus x2. Gal kažko nepadės, gal padės. Kaip galim patikrinti? Kaip aš dabar sprendžiu kvadratinis lygtis, aš diskriminantą jau prieš 5 metus gal paskutinį kartą naudojau, aš tiesiog visą laiką naudoju skaičiuotuvą. Nes jis tikrai pagreitina mano va šią sprendimą, aš va čia įstatau. Va, a yra 1, b yra 4, c yra 4. Gaunu, kad x yra minus 2 ir kitas x irgi minus 2. Nu, tai čia reiškia, diskriminantas yra 0. Nu tai gerai, tai reiškia, aš šitą x kvadratu plus 4x plus 4, aš galėčiau parašyti kaip a šituo atveju yra 1, tai negaliu net nerašyti, bet x minus 2, ne minus 2, x plus 2, nes yra minus yra atima minus 2, tai reiškia gaunam plus 2, ir kitas irgi x plus 2. Va tokį gaunam. Gerai, žiūrim toliau, ką galime pasižiūrėti. Čia turime x kvadratu minus 4, x kvadratu minus 4, tai čia jau būtent yra tos greitosios daugybos formulės. Va, čia jeigu pasižiūrėtume, va, čia būtent naudojamas va šitas, kad čia yra 2 kvadratai. X kvadratu yra x kart x, o 4 yra 2 kart 2. Tai va, čia todėl yra čia x kvadratu, čia yra 2 kvadratu. Tai mes čia galėtume parašyti, kad x kvadratu minus 2 kvadratu ir tada pagal va šitą formulę išskaidyti. Ir tada dažnai labai kažkas tada susiprastų. Čia tada gaunasi x minus 2, x plus 2. Gerai, va, turime tokius. Ir tada čia jeigu pasižiūrėtume, čia tada va, galėtume mes visą šitą pasirašyti kaip x minus 2, x plus 2 daugybą padalinti iš 6x minus 12 ir atimti tada x plus 2 tiesiog kvadratu galiu čia parašyti, padalinti iš x plus 12. Ir tada va, čia žiūrime, kažkas tai gali susiprasinti. Tai reiškia, čia galima pažiūrėti, ar įsikelia kažkuris, va, pavyzdžiui, šitų. Nu ir čia tiesiog matau, kad 6, pavyzdžiui, įsikelia. Tai aš jeigu dabar iškelčiau tą 6 apačioj, tai aš gaučiau va čia 6x minus 12 yra tas pats kaip 6 ir tas klausiuose x minus 2. O, va čia yra x minus 2, x minus 2. Tai aš galėčiau vietoj va šito, nu gal netrinsiu, nes visiems juodo aš irgi nelabai kažką ten ištrintum. Taip, bet aš va kažkas jau įsiprasina. O tada 6x plus 12 irgi 6x plus 12 yra lygu 6 ir čia tada x plus 2. Irgi, o čia yra x plus 2, čia x plus 2, tai kažkas tikrai prasinasi. Nu tada, čia pas mane visiškai vietos nebebus. Bet čia tada gaunasi kas? X minus 2, x plus 2 padalinti iš šito atveju. Vat x 6x minus 12, tai 6 ir skausiuose x minus 2. Ir tada va šitie įsiprasina. Ir tada atimti. Pas mus, va čia būtų, aš tada viršuje čia kažkur prašyčiau, x plus 2 kvadratu padalinti iš 6 ir čia x plus 2. Tai čia tada susiprasina ir tada lieka, iš viso kas lieka, tai yra x plus 2 padalinti iš 6 minus x plus 2 padalinti iš 6. Na ir tada, va čia, kadangi vardikliai vienodai, mes tiesiog atimam vieną iš kito, čia yra tie patys tiesiog skaičiai, tai čia gaunasi 0 iš 6. Ir atsakymas tiesiog 0. Tai dabar gerai. Turime va tokį va atsakymą, kažką tai čia sprendėm. Nu, atsakymas yra 0, tai galim parašyti dabar sprendimas. Šitos sprendimus man labai patinka šitą sistemą, bet kaip reikia aš rašyčiau, tai aš rašau tada pradžioje x kvadratu minus 4. O čia tada 6x minus 12 minus tada visas šitas x kvadratu plus 4 plus 4x plus 4. Ir tada čia 6x plus 12. Ir tada aš tada parašysiu ir tada aš po šitą iš karto rašau visus tos suprasinimus. Tai pirmiausia, pas mane čia suprasina apačioje, kad yra 6 ir tada x minus 2, o viršuje tada gaunasi, kad čia yra x minus 2 ir tada x plus 2. Ir tada va čia tada ką toliau rašau, kad čia yra atimti ir kita. Ir tada aš čia išsuprasinau, kad tai gaunasi x plus 2 kvadratu. Bet aš parašysiu tiesiog x plus 2 čia kart x plus 2, pavyzdžiui, kad būtų paprasčiau, nėra dėlio skirtumo visiems. Ir čia apačioje 6 ir čia x plus 2. Ir tada jeigu šitą parašius, čia tada mes galim tada čia parašyti, kad susprasina ar kažką, bet aš tiesiog manau rašysiu ir tikrai tokį priimtą atsakymą, kad viršuje tada gaunasi x plus 2, apačioje gaunasi 6 ir atimti, ir čia gaunasi x plus 2 ir apačioje irgi 6. Ir tada va čia tiesiog gaunam, kad tai yra 0 iš 6 arba tai yra 0. Va. Aš tokį parašyčiau ir aš manau, kad visus tada taškus turėtume gauti, bet tiesiog einam toliau. Gerai, yra žinoma, kad funkcija yra tokia, kažkas x kvadratu, m kažkoks tai greičiausiai m reikės rasti, ir f nuo minus 3 yra 33. Mums reikia apskaičiuoti m reikšmę. Gerai, tai va čia kas tiesiog yra, mums čia yra duota f nuo minus 3 yra 33, tai čia tiesiog kas yra būtent koordinatė. Kad kai x yra minus 3,
mes gauname, kad y yra 33. O būtent tą ir sako, kad kai x minus 3, mes gauname 33. Tai galim tiesiog į šitą ir įstatyti. Tai jeigu mes čia ir įstatom, pas mus gausis fx yra y, tai reiškia 33 yra lygu, ir tada 2x kvadratu, tai 2 kart minus 3 kvadratu, šitas x, minus mx, tai minus m kart minus 3, ir plus 2m. 2m. Nu va, turime va tokį. Ir dabar jeigu čia tiesiog suprasintų, tai čia gauname 33 yra lygu 2 kart 9, tai 18, minus m kart minus 3, tai gaunasi plus 3m ir plus 2m. Nu ir va, ir tada čia jeigu mes čia pasižiūrėtume, čia atimam į kitą pusę ir tada gaunu, kad va čia yra 15, yra lygu 5m. Ir tada vėl, aš nelabai noriu daryti durnų klaidų, tai aš tiesiog ką darau, aš tiesiog naudoju skaičiuotuvosi, kad ten, jeigu aš pavargęs ar kažką nesusimaišyčiau, aš gaunu, kad m yra 3. Nes visien, ten galim padalinti kažkokias nesąmonės gauti kažkaip tai. Skaičiuotuvas savo nemelos, jeigu teisingai vesi, gausi teisingą atsakymą. Tai gauni, kad m yra 3. Tai, nu čia galėtume ten gal parašyti m yra 3 ar kažkas tai, bet tiesiog reikia, parašau 3. Gerai, toliau. Trikampiai ABC ir DF yra panašiai, o jų panašumo koeficientas K yra AB iš DE yra 1/2. Tai reiškia, kad to trikampio DEF kraštinės yra ilgesnės, nes va būtent tas skaičius 1/2, tai reiškia, kad AB buvo mažesnis, DE buvo didesnis. Ir pasakyta, kad trikampio DEF plotas yra 100 cm, kam lygus trikampio ABC plotas. Tai jeigu trikampis DEF buvo didesnis, tai tikrai jau nebus 400 ir tikrai nebus 200. Nes kadangi tas DEF didesnis, tikrai negali būti tada ABC plotas didesnis už to DEF. Nu ir tada čia žiūrim pagal šitos. Čia dabar ką reikia žinoti, kad jeigu kraštinių tos koeficientas yra 1/2, tai visose mūsų to ploto formulėse, jeigu mes pažiūrėtume to trikampio, mes galim pamatyti, kad, nu, va čia, pavyzdžiui, naudojam va čia ploto formulę, kuri yra dvi kraštinės. Tai reiškia, mes vieną kraštinę, kuri mažesnė padauginam ir kitą kraštinę, kuri mažesnė. Tai kas iš tikrųjų gaunasi, kad per plotą, jeigu mes čia žiūrėtume, mūsų koeficientas padvigubėja. Ne padvigubėja, o koeficientas kvadratu tampa. Tai reiškia, iš mažesnio trikampio ploto padalinus didesnį, mes gauname koeficientas kvadratu. Tai reiškia, jeigu mūsų koeficientas buvo 1/2, tai koeficientas kvadratu būtų 1/2 kvadratu arba 1/4. Nu ir tada, gerai, aš paprašysiu čia naujo lapo. Man naujo lapą prašyčiau. Gerai, davėme naują lapą. Tai va čia turime, jeigu tada gaunam, kad koeficientas yra to plotų koeficientas, tai koeficientas kvadratu yra 1/4. Tai reiškia, jeigu mes žinome, kad didesnio plotas buvo 100, o mažesnio tada mes dar ieškome būtent, mes turim žinoti, kad gaunasi 1/4. Ir tada aš tiesiog naudoju kryžminimą. Čia gaunu, kad tai yra 100, yra lygu 4 kart S, arba gaunu, kad S yra 25. Nu va. Ir tada čia gaunu atsakymą šitą. Žiūrim toliau. Futbolininkas vartų link spyrą kamuolį, skrienčio kamuolio aukštį metrai žemės čia kažkokią formulę. Ir va čia parašyta formulė, čia yra kvadratinė. Jeigu pamatome kažkoks kvadratų, tai tiesiog kvadratinė formulė. Mums reikia nustatyti, kiek daugiausiai metrų nuo žemės buvo pakilęs kamuolys. Tai čia vėl yra tada parabolė. Mums reikia aukščiausią reikšmę, aukščiausias arba mažiausias reikšmės. Tai čia dažniausiai, nu, čia tiesiog yra viršūnė ta. Tai vėl galima pagal tas formulės, bet ką aš tiesiog daryčiau, aš turiu va šitą, aš nueinu į skaičiuotuvą, nueinu va čia, kur aš galiu, įsivedu tos skaičius, tai pas mus A yra -5, pas mus B yra 15, pas mus C yra 0, tai gaunu kažkokius tos x, bet gaunu viršūnę. Man šito atveju reikia y to, nu nes x šito atveju būtų kaip t, o tie metrai kažkur nuo žemės yra tas h. Tai reiškia, man reikia y, o y man parašo skaičiuotuvas, kad tai yra 11,25. Nu va, ir va šitą gaunu. Bet jeigu reikėtų, tai tada galima pagal formulyną susirasti tą apsisę viršūnės ir tada įstatyti tą lygtį ir gauti. Bet aš spręšiu taip. Gerai, nustatykite reiškinio apibrėžimo sritį. Tai va čia tiesiog turime vėl trupmeną. Tai jeigu trupmena, tai reiškia apačioje negali būti 0. Ir tada kadangi šaknyje, tai reiškia turi būti virš 0. Virš arba lygių 0. Bet kadangi negali būti 0, tai tiesiog tampa virš 0. Tai kas iš šito tiesiog gaunasi, kad 4 minus x kvadratu turi būti daugiau už 0. Jeigu būtų tik tai šaknis, nebūtų trupmenoje, tai čia būtų daugiau arba lygių 0. Jeigu nebūtų šaknies, o būtų tiesiog tik trupmena, tai būtų, kad negali būti lygus 0. Tai va čia pagal taip. Bet dabar daugiau už 0. Ir dabar čia yra tiesiog kvadratinė lygtis, kaip aš ją spręšiau. Tai pirmiausia, įsisprendžiu tiesiog čia galima ir įsiskaidyti, bet vėl, jeigu turime priemonės, kodėl jom nesinaudoti, gaunam, kad A yra -1, kad B yra 0 ir kad C yra 4. Aš gaunu, kad atsakymai, kad x1 yra 2 ir tada x2 turėtų būti -2. Jo, -2. Ir tada va čia
šitą turėdamas, aš nusiprašau už savo tiesę, pasižymiu šitos taškus, -2 ir 2. Turi būti virš 0, bet aš tada šitos turiu intervalus. Tai intervalai, kadangi čia yra minusinis ženklas, tai reiškia parabolės šakos eina apačion. O taip va, tai reiškia, va, čia būtų minusas, čia pliusas, čia minusas. Na ir kadangi man reikia daugiau už 0, tai reiškia, va, čia turi būti pliusas, o pliusas yra tik tai va, čia. Tai reiškia, mano atsakymas būtų nuo -2 iki 2. Tai tada, va, čia aš rašau. Čia paprastai skliausiai, nes man netinka tas būtent -2, tai nuo -2 neįskaitant iki 2 neįskaitant. Nu va, turim tokį. Jeigu va, čia būtų užpildyti tie taškai, jeigu čia daugiau arba lygų būtų, pavyzdžiui, tada čia būtų lauštiniai tie skliaustai, bet kadangi neužpildyti, paprasti. Gerai, paveiksle pavaizduotas trikampis, kur kažkokie čia yra duomenys, mums reikia apskaičiuoti trikampio kraštinės BC ilgį centimetrais. Ir atsakymas valinkit iki 100. Tai gerai, tai va čia vėl, ką tada aš daryčiau, pirmiausia, aš nueičiau į formulyną ir žiūrėčiau kažką su tais trikampais. Čia greičiausiai ne apie plotus kažką, tai gal ir galima kažką tai daryti. Greičiausiai galėtumėte skaičiuoti tą plotą. Ir tada pagal tą Herono formulę kažkaip, tai kažkas, bet čia labai sudėtingai. Čia tiesiog, jeigu pasižiūrėjus, čia yra kosinusų teorema. Aš kažkaip girdėjau, kad per šitos patikrinimus dar kai kurie nebuvo praėję kosinusų teoremos, bet visiems formulinė yra parašyta jį ir galima tiesiog sužiūrėti ir yra paaiškinta, kas iš kiekvieno tų žingsnių yra. Ir jeigu mes čia pasižiūrėtume, tai mums ko čia reikia, kad surasi kažkokią kraštinę, tai yra 2 kraštinių ir kampo tarp jų. Nu tai va, tačiau ką mes ir turime, 2 kraštinės ir kampo tarp jų, tai reiškia, mes galim čia tą kosinusų teoremą. Tai aš rašau tada pagal kosinusų teoremą, aš tada turiu, kad čia ir tada čia aš žiūriu pagal tą formulyną, netgi jeigu aš nežinočiau, ką ta formulė reiškia, net neėjęs, nieko nežinočiau, aš tiesiog pamatau, kad tas a kvadratu tai yra kraštinė priešais tą būtent šitą, prieš tą kampą a. Tai šiuo atveju čia yra tas cb kvadratu, yra lygu, ir tada aš pagal tą formulę, aš perinu, žiūriu ir tada užsirašau. Bet čia tada gaunasi AB kvadratu plus, čia AB plus AC kvadratu minus 2 kart A kart AB kart AC. Va, turime va tokį formulę ir dar kart kosinusas kampo A. Va, turime va tokią šitą formulę, tai tiesiog kai turime šitą, mes tada galime čia įsistatyti tos skaičius. Tai mes išgaunam, kad CB kvadratu šituo atveju būtų, tai AB šituo atveju yra 4 kvadratu plus 6 kvadratu. Oi, čia. 6 kvadratu minus 2 kart 4 kart 6 ir kart kosinusas 30. Tai arba čia galime per tą, arba aš tiesiog skaičiuotuvai statau kosinusas 30. Gaunu šaknis 3 iš 2. Tai čia tiesiog šaknis 3 iš 2. Nu va, tada turime va tokią, tai galim čia tiesiog įstatyti, žiūrėti. 4 kvadratu plus 6 kvadratu minus 2 kart 4 kart 6. Ir tada aš galiu tiesiog vėl tą patį kosinusą 30. Čia nebūtinai tą patį. Ir va turiu kažkokį va tokį skaičių. Bet aš va tada pasiverčiu į va šitą ir prašau suapvalinti iki 100. 100 yra 2 skaičiai po kablelio, tai aš šitą parašau, kad čia būtų 10,43. Turėtų čia kažkaip tai būti, man atrodo. Čia padariau vieną žioplo klaidą, aš pamiršau išimti dar šaknį iš viso to atsakymo, nes čia dabar gaunam CB kvadratu tas 10,43, reikėtų dar išimti šaknį ir gaunasi 3,229 arba suapvalinus 3,23. Nebūkite žiopli, tiesiog pasitikrinkite, pasižiūrėkit. Va, aš dar negi šitą pasakau dabar iš karto po to. Vėl, aš tada pasitikrinčiau, jeigu ką, pasižiūrėčiau, ar tikrai aš nieko nepraleidau, ar tikrai teisingai tą parašiau tą formulę, bet dabar einam toliau. Gimnazijoje prasidėjo gripo protrūkis, pirmadienį susirgo 10 mokinių. Iki penktadienio susirgo dar 10 pirmadienį buvusių sveikų mokinių, o 10% pirmadienį susirgusių pasveiko. Nustatykite, kiek procentų šios gimnazijos mokinių minėta penktadienį sirgo gripu. Čia yra 3 taškų uždavinys. Tai, čia reiškia 2 kažkokie sunkus veiksmai ir tada vienas yra už tą atsakymą teisingai. Tai gerai, kaip aš dabar čia žiūriu? Čia dabar, kai yra su procentais ir neduotas joks tas pradinis skaičius, aš tiesiog pats susigalvoju savo skaičių. Dabar, va, čia pats paprasčiausias, aš manau, skaičius, kurį galim sugalvoti, kad yra pirmiausia 100 mokinių. Yra pradžioje, va, 100 mokinių. Tada, kas yra sakoma, kad pirmadienį susirgo 10% mokinių. Tai čia galima tada kaip suskaičiuoti tą 10% mokinių, tai kad 100 mokinių padauginame iš 10% ir padalinam iš 100. Ir tada čia galim, arba tiesiog galim suprasti, kad čia yra 10 mokinių. Tai reiškia, kas nutiktų, kad yra 90 sveikų mokinių ir 10 nesveikų mokinių. Tai gerai, ir tada ką galim toliau žiūrėti, tai va čia pirmadienį kas nutiko. Tada iki penktadienio susirgo dar 10 pirmadienį buvusių sveikų mokinių. Tai jeigu buvo sveikų 90, tai 10% jų būtų, tai čia yra 9. Tai reiškia, dar 9 susirgtų, tai reiškia, va čia 9 susirgo. Tai tada nesveiki tapo, o tada 81 lieko sveiki. Ir tada ką čia sako toliau, o 10 pirmadienį susirgusių pasveiko. Tai jeigu 10 buvo nesveiki, tai jeigu 10% pasveiko, tai 10% nuo 10 yra 1, tai reiškia 1 tampa sveikas, 9 tampa susirgę.
Nesveiki. Nu va, turime tokį. Ir ką čia reikia pasakyti, nusakykite, kiek procentų šios gimnazijos mokinių minėta penktadienį sirgo gripu. Tai penktadienį reiškia, pas mus čia galėtum pažiūrėti, kad va, čia yra 18 tada nesveikų mokinių ir 82 sveikų mokinių. Tai jeigu čia žiūrėtume, mums reikia kiek procentų, nu tai čia atsakymas būtų, kadangi pradžioje buvo 100, o 18 yra būtent 18 procentų to. Nu tai aš tada čia ir parašyčiau 18 procentų. Bet dabar kaip reikėtų, aš rašyčiau šitą sprendimą, tai aš ir rašyčiau, tarkime, turime 100 mokinių. Nežinau, ar šitą būtent priimtų, čia dėl šito tikrai galėtų da pykti, nes čia mums neduotas ir mes turime tą tarkim, bet prieš pirmadienį, aš parašyčiau, kodėl čia, prieš pirmadienį, tada mes turime 100 sveikų mokinių, tada arba pirmadienį, tada mes turime 90 sveikų mokinių ir 10 nesveikų, arba susirgusių galime, susirgusių. Dar aš čia parašyčiau, kad čia 100 kart 10 procentų ir yra būtent 10. Kaip aš galvoju, tau būtent tą 10 susirgus. Nes čia jie tiesiog nori, kad pamatyk, kaip tu sprendi. Aš manau, kad čia yra pakankamai teisingas toks sprendimas. Čia, aišku, vėl nuo vertinto priklauso. Tada, jeigu mes žiūrėtume iki penktadienio, aš tada parašyčiau, kad iš 90 sveikų susirgo 9 ir 81 liko sveiki, o iš 10 susirgusių vienas pasveiko, vienas pasveiko ir 9 liko susirgę. Ir vėl, aš tada galėčiau parašyti, kaip aš gavau, tai čia tas 90 kart visiems 10 procentų yra 9, o 10 kart 10 procentų, čia visur tiesiog sako tos 10 procentų, tai čia, žiūrėti, yra lygu 1. Nu tai va, kaip aš gavau tos skaičius. Tai ir tada parašyčiau, tai po penktadienį, tada aš rašyčiau susirgę yra lygu, kiek mes čia turime, čia 9, plus 9, tai iš viso yra 18, o nesusirgę yra 81 plus 1, 82. Na, tada aš parašyčiau, kad 18 nuo 100 yra 18 procentų. Aš va taip parašyčiau ir aš manau, kad tikrai turėtų skaičiuoti. Ten tikrai galima kažkokiais su X'ais ir panašiai, bet tikrai čia sudėtinginam savo tą situaciją. Bet aš tai parašyčiau, bet vėl, šitą tikrai galėtų jau neuskaičiuoti, nes čia mes pasirenkam savo to skaičių. Bet visiems parodom, kaip gavom tą atsakymą. Gerai, paveiksle pavaizduoti 3 vienas kitą liečiantis apskritimai, kurių spindulių ilgiai yra 3, 2 ir 1. Apskaičiuokite apskritimo einančio per šių 3 apskritimo centrus spindulio ilgį. Aha. Gerai, turime va čia, aš tada ką čia pasidaryčiau, aš pirmiausia pasibraičiau. Čia dabar apskritimo centrus, turime va tokį va apskritimą. Mums reikia čia susižiūrėti. Spindulio ilgį, čia turime 3 vienas kitą liečiantis apskritimai. Turime tokį. Gerai. Kaip aš tada dabar padaryčiau? Čia dabar greičiausiai kažkas tai bus su lesinami, kažkas spėčiau tokio. Nu tai aš nusibrašysiu tuos apskritimus. Čia dabar, kad gražiau atrodytų, aš uždėsiu tokius, bet jūs ten brašytutės visiems, gal kažkiek savo suprasite. Tai aš dabar čia nusibraižau. Ir tada toj prieisime prie to mūsų naujo apskritimo, bet... O kur pradingo? Nu gerai, kitaip žiūrėsime. Tai gerai, kaip mes galim žiūrėti, čia galim pasidaryti tokius kaip trikampius. Kaip dabar tie trikampiai pasidarytų, tai va čia mes kaip galim matyti, kad to didžiausia yra 3 cm ir tada va šito yra 1. Tai reiškia, nuo vieno taško to centro iki kito centro, čia būtų 4 cm. Tai yra tie 4 cm, va čia dar galima kurti kitos, čia va yra 3, čia 1. Tai reiškia, va šita kraštinė būtų 4. Tada toliau, pat nuo šito taško iki šito, tai čia yra 1, čia yra 2 ilgis. Tai aš va čia pasižymėčiau, va tas turime tokį. 1 tas ir lieka, bet tada va čia yra 2. Tai reiškia, va čia turime tokį tašką 3. Ir tada va turime tą likusią, va čia būtent nuo šito taško iki šito, tai čia yra 3, čia yra 2, tai čia reiškia gaunasi 5. Va čia tas iki 3, čia tas iki 2. Gerai, dabar kaip čia aš pasižiūrėčiau, čia dabar turime va šitą tą apskritimą. Dabar šitas apskritimas, kokia yra čia situacija, čia pas mus kas dabar išeina. Pirmiausia, čia pas mus yra tada toks yra apskritimas, kuriame yra va šitie tie 3 taškai.
šitų 3 taškų, va to čia jeigu sujungtume visus šitos, čia turime 4, čia turime 3, čia turime 5. Tai jeigu turime 4, 3, 5 ir tada čia turime apskritimą, tas centras kažkur yra čia. Dabar, kažkur čia, gal kažkur čia, kažkaip tai mes kažkaip susižiūrėtume. Dabar kaip mes galėtume pabandyti tą įsivaizduoti, va čia, tiksliai neatsimenu tos įrodymus, čia reikėtų biškai prisiminti, pasižiūrėti, bet va čia ką mes galime pamatyti, kad čia mes galime su atvirkštinio Pitagoro teorema pamatyti, kad čia yra statusis trikampis. Kodėl čia yra statusis trikampis? Nes mes matome, kad 3 kvadratų plus 4 kvadratų, čia ir gaunasi 5 kvadratų. Tai reiškia, pas mus yra statusis trikampis, o kaip yra, kad dabar neatsimenu, kaip ten tiksliai ta teorija eina, bet būtent, kad per statusis trikampis, jeigu yra aplink apibrėžta, o gal čia net nėra, gal mums net nereikia kažkokių teorijų, nuėjom tiesiog į plotą ir va čia turime va tą apibrėžtą to trikampio kažkur tai naudojimą. Va čia plotas yra lygiai tas pats kaip A kart B kart C, kad padalinti iš 4R. Čia būtent yra apibrėžtas būtent trikampis. Įbrėžtas trikampis, apibrėžtas apskritimas. Tai reiškia, va čia yra tas didžioji R. Ir jeigu čia yra didžioji R, tai tada kaip mes galim padaryti? Mes galim surasti tą plotą ir tada su šitą formulę A kart B kart C padalinti iš 4R. Ir mes visas A kart B kart C mes turime. Mums tiesiog galim surasti plotą ir tada su A kart B kart C padalinti iš 4R rasti tą būtent spindulį. Čia, kadangi yra status, tai mes plotą dar kaip galim surasti, tai yra 3 kart 4 kart 1 antroji. Ir va čia tada gaunasi, kad čia atsakymas būtų 6. Tai jeigu va čia šito plotas yra 6, tai pagal va šitą formulę, kad čia yra 6 lygu A kart B kart C dalinti iš 4R. Tai va čia tada galim pažiūrėti. Tai jeigu pas mus A kart B kart C, tai čia yra 3 kart 4 kart 5. O čia gerai, šitą galim ištinti. 3 kart 4 kart 5, 3 kart 4 kart 5 padalinti iš 4R yra lygu 6. Nu ir dabar tiesiog kaip čia skaičiuojam, nu čia pirmiausia ketvirtą įsiprastina, tada galime padauginti čia tiesiog R, tai čia gaunasi 6R lygu 15 ir tada padalinti iš 6 ir aš tada gaunu, kad R yra 15 šeštųjų. Aš tokį gaučiau atsakymą, nežinau, čia gali būti šito, aš nelabai atsimenu šito temą, vėl šiek tiek užsimiršusi gali būti, bet va. Aš gaunu, kad tai yra 2,5. Nu tai tada aš atsakymas tiesiog ir dėčiau 2,5. Vėl, čia gali būti kažkas neteisingai, kažkur sužymaišyta. Čia dar taip pat gaunasi pusė tiesiog šito, kas ir gali taip teisingai ir atrodyti. Bet va, aš gavau 2,5. Ėjom toliau. Į lygiakraštį trikampį ABC įbrėžto apskritimo spindulio ilgis yra 2 šaknis iš 3. Nustatykite šio trikampio pusiau kraštinės nubrėžtos į kraštinę AC ilgį ir rašykite atsakymą į langelius. Į langelį. Gerai. Ir dabar aš net nelabai supratau, ką aš perskaičiau. Vėl tada paprašau naujo lapo man. Kaip kietai, kad duoda juodraštis per pupas. Labai kietai. Bet gerai, mums sako, lygia kraštis trikampį. Tai reiškia lygia kraštis, tai reiškia visos kraštinės yra lygios, nelygia šonas su lygia kraštis. Tai reiškia ir kampai visi lygios, 60, 60, 60. Gerai. Yra įbrėžto apskritimo spindulio ilgis, tai įbrėžtas apskritimas tai reiškia viduje šito. Tai va, čia turime kažkokį tą. Gerai, tarkime, taip ir lieka. Čia įbrėžtas, taip įsivaizduojame. Ir jo spindulio ilgis, tai tas R mažoji šito atveju būtų 2 šaknis iš 3. Gerai. Nustatykite šio trikampio pusiau kraštinės nubrėžtas į kraštinę AC ilgį ir rašykite atsakymą į langelį. Trikampio pusiau kraštinės, tai čia trikampio pusiau kraštinė yra, tarkime, čia kažkur nėra didelio skirtumo, A, B, C. Mums sako į AC. Nu tai gerai, AC tai reiškia iš B šito atveju. Pusiau kraštinė tai reiškia pusiau dalina. Kraštinės AC ilgį ir rašykite atsakymą į langelį. Tai gerai, tai kaip aš čia dabar šitą žiūrėčiau, nu tai va čia mes turime lygią kraštį trikampį, tai reiškia visus kraštinės ilgės, viskas panašiai. Dabar ką čia galim daryti, pas mus yra va šitas R, 2 šaknis iš 3. Dabar ką mes iš šito galime gauti, pas mus va čia žiūrime tą formulinę, nežinome ką čia tiksliai daryti, čia ką mes galim susižiūrėti. Čia mažesnis šitas trikampis, čia dabar šitas, aha, tai galim pagalvoti. Čia yra va šita ploto formulė, kad S yra R mažoji kart pusperimetris, o pusperimetris, kadangi visur visos tos yra kraštinės, tai pas mus čia gautųsi, kad čia S lygu, o pusperimetris tai reiškia būtų 3A dalinti iš 2, nu tai čia reiškia R kart 3 antrosios A. Ir tada taip pat, kaip plotas yra skaičiuojamas būtent po šito trikampio, tai mes dar galime skaičiuoti, kaip yra A kart sinus 60 dalinti iš 1 antrosios. Nu tai čia dabar, kaip čia dabar gaunasi?
Nu, A kart A kart 1 antroji kart sinus 60, čia būtent su tuo ploto formulė. Ir čia tada mes gauname šaknis iš 3 dalinti iš 2 kart A kvadratu kart 1 antroji. Tai gauname, kad tai yra A kvadratu šaknis iš 3 iš 4. Nu čia, man atrodo, šitą formulę kažkur dar tiesiog duota. Tai va čia turime du plotus, tai reiškia, va, kad jos sulyginus, tai R kart 3 antrosios A yra lygu A kvadrat šaknis iš 3 dalinti iš 4. Ir tada čia galime tą R įsistatyti, kad čia yra 2 šaknis iš 3. Dabar aš nežinau, čia teisingai taip galvoju, nes čia dabar, galim pažiūrėti, kiek taškų uždavinys. Vieno taško uždavinys, tai čia gali tikrai būti paprasčiau. Dabar gerai, ką čia? Nustatykite šio trikampio pusiau kraštinės ilgį, nubrėžtos į kraštinę AC ilgį. Gerai. Čia pusiau kraštinė, tai gerai. Čia dabar, jo, man atrodo, čia dabar kaip yra. Kaip čia dabar galime įsivaizduoti? Čia turime trikampį ir yra apskritimas vidury, bet jo tas skirtimo, būtent pusiau kraštinis skirtimo taškas būtų jo centras. Dabar jeigu aš teisingai taip atrodo, atsimenu, tai jeigu yra jo centras, tai reiškia, nuo čia iki čia yra tas pats ilgis. O pusiau kraštinė, kaip aš ten minėjau, kad ji dalyjasi, kai yra mažesnė dalis, tai yra 1, ir kai didesnė, tada reiškia 2. Tai jeigu va čia turim tą apskritimą, tai reiškia, va čia ta dalis būtų 2 kartais ilgesnė. Nu tai, bet ką čia tada reiškia? Kad jeigu turime, kad mūsų spindulys yra 2 šaknis iš 3, tai reiškia, čia mes galime rasti tą mažąją dalį. Čia kaip ir mažoji dalis, arba kaip pusė tos didžiosios. Tai reiškia, visa pusiau kraštinė būtų mažoji dalis plus didžioji dalis, kas yra būtent 2 šaknis iš 3 kart 3. Vėl, čia pakankamai sudėtingai galvoju ir čia neatsimenu tiksliai, čia reikėtų biškį dar prisiminti, bet čia man atrodo gaunasi tiesiog 6 šaknis iš 3. Tai aš tiesiog čia rašyčiau, kad čia reikia tik tai atsakymo, tai 6 šaknis iš 3, dar yra geras ženklas, kad čia duoda tos šaknis, tai reiškia, greičiausiai gal tą šaknį reikėjo panaudoti. Bet vėl, dėl šito neatsimenu, bet va, turime, kad pusiau kraštinė yra 6 šaknis iš 3. Gerai, tai gerai, galbūt šito viso ir nereikėjo. Dabar apskaičiuok šio trikampio kraštinės ilgį. Rašykite atsakymą į langelį. Čia dabar irgi, man atrodo, nerodo man taško čia už to, bet spėjau irgi 1 taškas gal. Galim šiaip, jo, 1 taškas. Tai jeigu 1 taškas, tai tada reiškia turėtų būti pakankamai lengva. Tai gerai, galim pasižiūrėti. Tai jeigu pas mus va čia yra va toks tada trikampis, pusiau kraštinė gaunasi 6 šaknis iš 3, kas yra to pačiu ir aukštinė, tai čia ir statu. Čia tada yra ta tiesiog viena kažkokia kraštinė, o čia tada būtų pusė tos kraštinės. Na ir tada galime šiek kaip surasti pagal Pitagoro teoremą, kad 6 šaknis iš 3 kvadratu plus A dalinti iš 2 kvadratu lygu A kvadratu. Na ir tada čia tiesiog aš įstatau 6 šaknis iš 3 kvadratu. Čia turėtų gautis 80 gal 1. 108, ne, visiškai gerai. Čia tada gaunasi A kvadratu dalinti iš 4 lygu A kvadratu. Na ir tada čia tiesiog gaunasi kvadratinė lygtis, kur jeigu susitvarkius gaunasi 3/4 A kvadratu plus 100, minus 108 čia tada. Minus 108 yra lygus 0. Tai aš tiesiog įsistatau tada į tą vėl mano skaičiuotuvą, kad nereikėtų čia man galvoti. 3/4, čia 0, čia 108. O, ir gaunasi kažkoks skaičius, kas yra labai geras dažniausiai dalykas. Ir x2 minus 12. Minus 12 negali būti, nes čia yra trikampis, tai reiškia atsakymas turėtų būti 12. Tai aš rašyčiau tiesiog 12. Gal yra kitokių būdų, bet aš kaip sugalvojau ir tiksliai nežinau, čia tokie turėtų būti atsakymai, bet aš spėjau. Gerai, duota sekos antrojo nario formulė tokia. Nustatykite, kiek teigiamų narių turi ši seka. Kaip aš dabar čia šitą žiūrėčiau, tai čia pirmiausia vėl turime mes tada kažkokią parabolę. Jeigu turim kažkokią tą parabolę, nu tai tada galime mes ją kažkiek tai įsivaizduoti. Aš pirmiausia tiesiog vėl, aš šitą įsistatyčiau į šitą, būtent tiesiog pasižiūrėti, kaip čia gaunasi. Minus 1 plus 26 minus 91. Gauna kažkokius čia tokius skaičius 21 ir 4. Gerai, dabar ką čia tai gali būti, ką tai reikšti. Jeigu aš dabar šitą išskaidyčiau, tai aš dabar turiu kažkokius skaičius, kur yra 21 kažkur tai aš gaunu, kad vienas atsakymas čia tik tai ne x gal tada, o n, kad n šituo atveju kažkur tai yra apytiksliai tada 21, o kitas tada yra apytiksliai 4,6. Oi, 1,6. Gerai, turime tokius kažkokius du skaičius,
Čia yra tie sprendiniai. Dabar ką tie sprendiniai reiškia? Kai mes turim tą parabolę, šita parabolė taip pat šakos eina į apačią, nes čia yra minusas prie to kvadrato. Tai va čia mes turėtume tą parabolę, kur eina va taip va. Ir va čia yra tas taškas prie 4,16, o čia prie 21,83. Tai dabar va čia yra tos nario formulės, mes galėtume tiesiog įsistatinėti ir žiūrėti, man atrodo, čia tikrai gal taip ir veiktų. Čia mes tiesiog, pavyzdžiui, įsistatome vienetą, tai pažiūrime, ar minus 1 kvadratu plus 26 kart 1 minus 91 gaunasi minus 1, gaunasi minus 1. Ir tada žiūrim, kur yra teigiami, taip skaičiuojam ir tikrai čia, užtruktų gal 10 minučių, bet suskaičiuotum. Bet čia, kaip aš žiūrėčiau, kad va, turime tokius, čia reiškia, kad pirmas teigiamas narys būtų, kažkur tai jeigu narys būtų 4,16. Tokio negali būti, tai, bet 4 yra dar neigiamas, dar kažkur tai va čia minuse. Bet jau už 4, va čia jau būtų ta teigiama, čia yra tas pliusas. Tai reiškia, man va čia iki 4 eina dar gerai, eina. Ir iki 21 irgi gerai. 22 jau būtų kažkur minučių. Tai reiškia, nuo 5 nario iki 21 man pas mane yra teigiami būtent tie skaičiai. Tai nes ketvirtas narys dar būtų minusinis, tai aš galėčiau čia įsistatyti ir pasižiūrėti. Pavyzdžiui, tai čia kart 4 ir tada čia minus. Va, čia yra dar neigiamas, jeigu aš naudoju 4, bet jeigu aš įstatau 5, mat pas mane gaunasi jau teigiamas. Puiku. Ir tada pasižiūriu, 21 dar turėtų būti teigiamas. 21 čia įstatau ir va čia 21 įstatau. Irgi teigiamas. O bet jeigu aš įstatyčiau 22, jau turėtų būti neigiamas. Jeigu bus neigiamas, labai gerai. Minus 3, neigiamas. Puiku. Tai va, čia yra va tie nariai, kuriuose būtų tada teigiamas. Tai mums reikia parašyti, kiek yra tų narių, tai aš tiesiog suskaičiuoju. Tai man, čia būtų, kartais galima maišytis, nes kai kurie įskaitim, kurie ne, bet jeigu turime nuo 5 iki 21 skaičius, tai čia aš tiesiog dar užsirašyčiau, nes aš čia nenoriu sklysti. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ir tada skaičiuoju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Čia gal kažkaip tai ten galėtum, bet aš ant šitų kartais maišaus, tai rašau tiesiog skaičiuoju ir 17. Kokio didumo kampas sudaro mechaninio laikrodžio valandinė rodiklė ir minutinė rodiklė 23,59 minutės. Nustatykite mažesnį iš susidariusių kampų didumą. Gerai, šitas buvo ten visai sudėtingas, aš ten kažkaip tai girdėjau daug visokių čia problemų, aš ten esu jį prasisprendęs. Tai čia nebūtų, kaip aš naujai ten įspręšiau, bet dabar kaip čia reikėtų tą žiūrėti. Čia yra keli būdai, kaip žiūrėti. Toks kitas būdas, kur, manau, visai taip protingai buvo sužiūrėta, kad va čia mes kaip galim įsivaizduoti, kad dabar yra va tas laikrodis, yra ta valandinė rodiklė ant beveik 12 ir ta minutinė rodiklė irgi ant beveik 12. Va čia būtent yra pati pabaiga. Mums yra 1 minutė, jeigu mes turime 23,59, po minutės mes kas nutiks, kad bus 24,00. O per šitą laiką, kas 24,00 arba 00,00, čia kaip norime, tada jau atsiranda, kad tas laikrodis, va čia būtų visiškai ant to pačio būtent skaičiaus. Tai reiškia, ir tada tos ženklas nesikeičia. Tai ką mes galim suskaičiuoti, tai yra kiek per tą 1 minutę pasikeitė. Mes žinome, kad po minutės jie abu bus ant 0 laipsnių arba 360, nes jie padarė visą tą ratą. Būtent. Bet 0 ar 360 laipsnių. Tai ką mes galime būtent padaryti, tai pasižiūrėti, kiek valandinė rodiklė pasisuka per minutę ir kiek minutinė. Tai jeigu mes pasižiūrėtume, tai minutinė rodiklė, kadangi minutės, va čia taip eina, minutės ta rodiklė, ji sukasi va taip, kas valandą. Jų per 1 valandą prasisuka visą tą būtent apskritimą. 1 valanda yra 60 minučių, o visas apskritimas yra 360 laipsnių. Tai jeigu mes norim sužinoti, kiek per 1 minutę apsisuka, tai mes tiesiog iš tų 360 laipsnių padalinam tas minutės. Tai ir surasime, kiek būtent laipsnių prasisuka per minutę. Ir va čia mes tada gautume, kad gaunasi 6 laipsniai. Tai reiškia, kad mūsų ta, jeigu ant 12 valandos būtų ant 360 laipsnių, prieš minutę, tas 23,59, atėmus to 6, būtų ant 354 laipsnių. Turime va tokį. Ir dabar pažiūrime, kiek valandinė rodiklė per minutę prasisuka. Tai gerai, tai mes žinome, kad valandinė rodiklė visą tą ratą padaro per, čia turime tą ratą, tai ta valandinė rodiklė padaro visą tą ratą per 12 valandų. Tai yra 12 valandų tas ratas, bet mes žiūrime ne kiek per valandą prasisuka, o kiek per minutę.
kiekviena valanda turi 60 minučių, tai mes tiesiog sudauginam. Tai va, čia galime tą 12 kart 60 ir gaunam, kad iš viso yra 720 minučių. Tai ką mes čia tiesiog suradome, tai per kiek minučių prasisuka tas valandos ratas. Per 720 minučių prasisuka tas ratas, tai jeigu mes norim sužinoti, kiek per vieną minutę valanda prasisuka, tai yra 360 padalinti iš 720. Ir mes gauname, kad va, čia yra 0,5 būtent to laipsnio. Tai reiškia, kad jeigu buvo ant 360 laipsnių, o tas ant 0,000, tai prieš minutę būtų 0,5 laipsnis mažiau. Tai atimu 0,5 ir gaunasi 359,5. Va, turime šitos du skaičius, tai tiesiog, ką mes galim padaryti, atimti iš 359,5, atimti 354. Ir mes tada ką gauname, kad yra 5,5. O to tokį aš gaunu atsakymą, toks tada aš čia rašau 5,5. Gerai, žiūrėjom toliau. Duotos dvi tiesės, y yra kx plus b ir x minus 2y plus 6 lygu 0. Nustatykite, su kuriomis koeficientų k ir b reikšmėmis šios tiesės yra simetriškos viena kitai, o y ašies atžvilgiu. Gerai, kas čia dabar yra? O y ašies atžvilgiu, tai va, čia turime tada dvi tas tiesės, yra ox ir oy, tai čia yra x, čia yra y, čia yra o. Tai jeigu turime kažkokias tas tiesės, kaip tiesės turi būti simetriškas pagal šitą, tai jeigu turime kažkokią, pavyzdžiui, tokią tiesę, kita tiesė turėtų būti visiškai taip pat atitolusi iki to y. Ką tai tiesiog reiškia, kad jos turi būti pakilusios tiek pat va šitame taške, tai reiškia, tas b turėtų būti lygus kitam b, o koeficientas, kad eitų į atvirkščią pusę, bet visiškai visiems tiek pat leistus arba kiltų, turi būti atvirkštinis, tiesiog su minusu. Tai jeigu vienas koeficientas yra k1, tai kitas turėtų būti su minusu, k2. Bet tos reikšmės turėtų būti lygios. Tai reiškia, jeigu, pavyzdžiui, k1 būtų ten 3, tai k2 turėtų būti minus 3. Na ir tada dabar žiūrime, kaip dabar šitą galime surasti. Tai jeigu pas mus viena tiesė yra y lygų kx plus b, o kita yra x minus 2y lygų plus 6 lygų 0. Nu tai aš dabar šitą sustarkysiu, kad būtų man y lygų kažkam. Tai aš pirmiausia viską perskeliu tą 2y, tai čia plus 2y. Ir aš tiesiog čia gaunu x plus 6 lygų 2y. Nu čia tada perskeliu 2y yra x plus 6. Tada aš padalinsiu dar iš 2. Ir tada gaunu, kad y yra lygų x dalinti iš 2, nu čia galim x dalinti iš 2 plus 3. Va tokį turime. Gerai, tai va tokį, kai turime, va čia turime dvi tas tiesės. X dalinti iš 2 plus 3. Tai dabar va, o mes va čia ir turime tą tokią va formulę, kad tas b yra šituo atveju plus 3. Tai aš b rašau tiesiog 3, o koeficientas turi būti atvirkščiai. Tai x dalinti iš 2 yra tas pats kaip viena antroji kart x. Tai aš tada ką čia rašyčiau? Aš rašyčiau, va čia minus viena antroji arba, nu tai čia arba minus viena antroji arba minus viena antroji yra tas pats kaip minus 0,5. Nu tai parašyčiau minus 0,5. Va, ir tada aš tada parašyčiau ir tokį duočiau atsakymą. Gerai, šitas uždavinys. Šitą irgi esu prasprendęs, šitą daug klausinėjo manęs, tai šitą prasispręsęs, bet dabar gerai. Duotas toks trikampis, įrodykite teiginį, kad jeigu lygybė yra teisinga, trikampis yra lygiašonis. Gerai, čia dabar man šitas uždavinys labai šiaip nepatinka. Šitas, aš manau, pupė neturėtų egzistuoti, nes čia yra labai toks, ar tu kažką tai pastebėsi tokį vieną smulkmeną ir ar tikrai ten teisingai sugebėsi viską išreikšti žodžiais, nes tu gal turi kažkokią idėją, bet tada nežinai. Bet gerai, kaip čia dabar reikėtų žiūrėti? Čia vėl pasiimsiu, paprašai dar vieno lapą, dar vieno juodraščio iš ten to vykdytojo, kad galėtum šitą nesąmoningą uždavinį spręsti. Šitas uždavinys yra vertas 4 taškų. Dabar, kai jūs pamatot 4 taškų uždavinį, visiems aš siūlyčiau kažką rašyti, nes didelis šansas, nu, nedidelis šansas, bet yra šansas, kad jeigu jūs kažką tai į tą temą rašote, jums duos kažkokią dalį taškų. Bet gerai, tai dabar va čia pasakyta, jeigu lygybė BC minus AC, tai aš tiesiog ant popieriaus ką pasirašau tą pačią lygybę. BC minus AC yra lygų, padalinus iš BC, yra lygų 1 minus 2 kosinusas kampas iš C. Gerai, turime va tokią va lygybę. Šiaip labai mažai, nu, mums reikia įrodyti, kad trikampis ABC yra lygiašonis. Gerai, dabar kaip galima įrodyti, kad lygiašonis, tai yra arba mes galime surasti, kad du kažkokie kampai yra lygus, tai nesvarbu, ten ar kampas A yra lygus kampui B, ar kampas B lygus kampui C, ar kampas
C lygus kampui A. Čia dabar kažkuris iš jų. Čia greičiausiai, jeigu vaduotas kažkoks tas trečias kampas, tai greičiausiai tada bus naudojamas ne kampas C, o tada šitie kiti du bus tie lygiai. Bet, nu, čia visien. Kažkurį, jeigu šitų mes įrodysim, reiškia, yra lygiašonis, arba kažkurios dvi kraštinės yra lygios. Tai reiškia, AB būtų lygu BC, BC yra lygu AC, arba AB yra lygu AC. Vienas iš tų. Jeigu mes surandame kažkurį iš šitų, reiškia yra lygiašonis, nes tada turime, kad yra dvi lygios kraštinės. Kaip čia dabar susižiūrėti, kaip čia pamastyti, kaip čia pagalvoti. Tai va, tai čia mes turime šiaip labai mažai ir kai yra mažai, tai galima tiesiog bandyti viską, ką mes čia galime išsekti ir tada pagal tą bandyti. Čia daug yra visokių būdų, čia visiems dar pamatome kosinusą, tai galime nueiti į formulyną ir tiesiog ieškoti, žiūrėti į tą formulyną, ką mes čia pamatome. Ir gal čia tiesiog mes tada pamatysime, kad yra va, ta kosinusų teorema, tai gal kažkur tai tą galima naudoti, tada ten irgi galima užsirašyti. Užsirašyti tą kosinusų teoremą, jeigu net nežino, ką rašyti tam sprendime, galite parašyti, kad naudodamis kosinusų teoremą, nes gal kažką tai duos. Visiems geriau parašyti kažką negu nieko. Jums nenuminusuoja taškų, jeigu jūs parašote neteisingai. Bet gerai, pasirašyti va šitą tą formulę, gal kažkas čia išeis iš to, bet gerai, kaip aš sprendžiu tokius uždavinius, aš tiesiog bandau kažką daryti, aš, pavyzdžiui, va čia matau, kad yra tas kosinusas, čia matau, tas yra kitas kosinusas, aš norėčiau pabandyti įsireikšti tą kosinusą. Kosinusas C yra lygus kam? Na ir tada aš galiu pabandyti pirmiausia perskelti viską į kitą pusę, tai jeigu aš čia perskelčiau, kas čia dabar gautųsi? Būtų BC minus AC dalinti iš BC minus 1 ir padalinti visą šitą iš minus 2. Vėl, nu kažkas tai čia gal nesigauna. Aš taip žiūriu, kažkas tai nematau, kažkas tai eina. Gerai, bandau kažkaip tai kitaip. Bandau kažką tai skaidyti, nes čia kartais gali būti tas skaidimas. Pavyzdžiui, vienetas, aš galiu tam matyti, kad čia yra tas sinusas kvadratu plus kosinusas kvadratu. Tai aš galėčiau, kad čia sinusas kampo C plus kosinusas kvadratu kampo C. Minus 2 kažkas. Ir čia aš galėčiau čia kažką tai bandyti, kosinusas kampo C. Bet tada vėl, čia kažkas tai jau sudėtingiau, gal čia kažkas taip atrodo, matosi, kad čia yra kažkas tai kvadratu plus kažkas kvadratu, kur minus 2AC kažkas. Čia atrodo kaip ta formulė A minus B kažkaip tai kvadratu. Gal čia tada gali būti tas sinusas kvadratu, sinusas kampo C minus kosinusas kampo C kvadratu, bet tada dar čia susigaudai, kad tada čia gaunas ta formulė A kvadratu minus 2AB plus CB kvadratu. Ir ten pasižiūri formulyną. Ir čia pamatai, kad tas AB tai turėtų būti 2 kart kosinusas kart sinusas. Tai irgi, čia tada kažkaip tai ne tas išeina. Žiūri, ką toliau galima tai skaidyti. Čia visien, jeigu tokie įrodymai, dažniausiai kažką tai ten skaidoma, kažkas tai ten susiprasina, kažkas pasidaro. Čia tiesiog reikia daugiau tokių uždavinių spręsti, bet aš nemanau, kad reikėtų skirti jiems daug laiko, nes jie tiesiog yra biški nesąmonė. Bet čia tiesiog gal pasiseka, tu žiūri, va, yra tas BC minus AC padalinti iš BC. Čia galima šitą išskaidyti, tos trupmenas gal gražesnės. Jeigu išskaidom, mes galim, kad čia yra BC padalinti iš BC minus AC padalinti iš BC. Gerai, visai įdomiai, gal kažkas čia gali išeiti. Va, čia BC padalinti iš BC, tai čia tiesiog yra tas vienetas. Tai mes ir galim, kad tai yra 1 minus AC padalinti iš BC. Ir va, tada gerai. Va, čia, jeigu tokį čia pamatai, kažką tai gal išeina. Ir tada ką gali pasibėti, kad va, čia yra 1 minus, ir čia yra 1 minus. Yra geras ženklas, jeigu yra kažkokie čia bendri ženklai. Aišku, čia tikrai nereiškia, kad kažkas į kažkur eis, bet tikrai jau yra kažko ant ko užsikabinti. Tada čia žiūri. Tai jeigu mes šitą trupmeną galėjome va taip perrašyti, tai mes ir galim parašyti, kad tai yra 1 minus AC padalinti iš BC. Pasižiūrėti, va to šitą turime. Ir tai yra lygiau tai mūsų tom kosinusai. 1 minus 2 kart kosinusas kampo C. Pasižiūri, gerai. Va to čia kažko tokio gavome. Kažkaip tai jau visai įdomiai, nes čia mes tada galime tiesiog paprastai atimti vienetą iš abiejų pusių. Galim, kad A minus AC padalinti iš BC. Ir lygu minus 2 kosinusai kampo C. Ir tada galim padauginti iš minus 1, kad tiesiog tą minusą panaikinti. Ir galim, kad AC padalinti iš BC yra lygu 2 kosinusai C. Gerai, pato čia jeigu tokį gauname, čia labai kažkoks gražus išreiškimas. Kažkaip tai labai jau gražiai. Šitą jau galėtum užsirašyti ir čia gal duotų to netgi 2 taškus. Gal 1, gal 2, bet jau čia jau kažkaip tai taip einama į tą linkmę galimai. Tai jeigu nieko kito nesugalvoji, va tokį parašai, gal jau, šituo atveju būtum gavęs kažką tai, bet visien, kažką geriau parašyti.
Nu tai gerai, tada bandai grįžti vėl prie tokių idėjų. Jeigu vat tokį gavai lygti, nu bandai tada žiūrėti, ką čia galima dar. Nu tai gerai, galim tą kosinusą įsireikšti. Gal tą kosinusą įsireiškus, kažkas tai čia bus. Aš tada padalinčiau iš 2 ir aš gaunu, kad tai yra AC padalinti iš 2 BC. Tai jeigu turime, kam yra lygus kosinusas. Tai jeigu mes turime, kam yra lygus kosinusas, mes galime įstatyti tą dabar kosinuso tą teoremą. Pasižiūrėti, kas čia dabar iš tikrųjų gaunasi. Čia dabar tik tai yra svarbu, kad čia įstatyti teisingas tas reikšmės, kad va tas pirmiausia mūsų tą priešingą kraštinę turėtų būti ta pirma. Tai šitą tą A kvadratu turėtų būti AB šito atveju kvadratu, tai rašome. AB kvadratu yra lygu AC kvadratu plus CB kvadratu minus 2 kart AC kart CB kart kosinusas kampo C. Ir gerai. Ir dabar va čia kas gali pasistebėti. Va čia yra dėjitas, ten yra dėjitas kažkaip gerai. Mes va čia turime tą kosinusą, galime įsistatyti į mūsų šitą. Ir tada va čia mes gaunam, kad yra AB kvadratu yra lygu AC kvadratu plus CB kvadratu minus 2 kart AC kart CB ir tada kart visas šitas AC padalinti iš 2 BC. Nu va, ir dabar jeigu va tokį mes turime, ką mes tada čia galim pamatyti, kad va čia visur ta yra daugybė, čia dvejetas įsiprastina, BC įsiprastina. Tai kas čia tiesiog lieka? Čia lieka AB kvadratu lygu AC kvadratu plus CB kvadratu minus, ir va šito atveju AC kart AC, tai gaunasi AC kvadratu. Viskas, čia nu labai jau gražiai atrodo, čia visi tokie gražiai, čia dar netgi šitie AC įsiprastina. Ir ką mes gaunam, kad AB plus CB, AB kvadratu yra lygu CB kvadratu. Ir tada jeigu mes čia tiesiog išimtume šaknį iš abiejų, tai mes gaunam, kad AB yra lygu CB. Ir va mes ir pasiekėme tą mūsų va tą tikslą, kad kažkurios kraštinės dvi yra lygios. Ir va čia yra tas įrodymas. Taip, bet va čia yra kad ta nesąmonė, kad reikia pastebėti kažkokį vieną, kad kažkur tai vieną, tai pabandai tą teisingai ir kažkur tai nueini. Ir taip, jeigu nerandi, tai viskas, ten tų taškų nelabai pavyks gauti. Bet, nu, va, turime tokį tą įrodymą, tai dabar tiesiog reikia tą užrašyti. Kaip dabar tokį užrašyti? Nu, tai tada rašai, kad BC minus AC dalinti iš BC yra lygu tas pats kaip BC iš BC minus AC iš BC, kas yra lygu 1 minus AC iš BC. Gerai, turime tokį. Tai ką tai reiškia, kad 1 minus AC iš BC yra lygu tam kosinusui 1 minus 2 kosinusus kampo C. Na, tada ką mes gauname, kad 2 kosinuso, tai galim gal taip, 2 kosinusui C yra lygu tas pats kaip AC iš BC. Na ir tada čia galime gal taip parašyti, kad tada kosinusas C yra lygus AC iš 2BC. Parašom pagal kosinuso teoremą. Čia galim tada parašyti tą visą, kad AB kvadratu lygu AC kvadratu plus BC kvadratu minus 2 kart AB kart AC. AB... Oi, tai ne AB. AC kart BC. Vėl, nu aš čia sakau, čia labai nesąmoninga tą rašyti, bet nu jau ką rašom, tai rašome. 2 kart AC kart BC ir tada kart kosinusas kampo C. Ir tada įstatom kosinusą C. Ir tada čia gal nukopijuoti leis, aš nežinau, ar ten leidžia kopijuoti, bet nukopijuojam tiesiog. Įstatom kosinusą, tai čia tiesiog gaunasi čia AC iš 2BC. Nu ir tada čia tiesiog gaunasi, kad AB kvadratu yra lygu AC kvadratu plus BC kvadratu minus AC kvadratu. O taip, mes ten susižiūrėjom liktais. Jo, ir tada čia gaunam, kad AB kvadratu yra lygu AC kvadratu. Ir tada va čia, gaunam, kad AB lygu AC. Ir tada čia galim rašyti, kad kadangi tai yra trikampis lygiašonis, lygiašonis, nes turi 2 lygias kraštinės. Kažką to galima parašyti ir va turėsime. Nu va čia, kaip galima įspręsti. Ir va čia įsprendus, tada pateikiam ir viskas. Tai va, gerai, padaryta viskas, daugiau nebėra, man atrodo, uždanių. Boom. Valandą 13. Nu tai čia dar valandą 19, aš čia per pusę laiko įsprendžiu. Ir čia vėl, nu čia aš aiškinau, jeigu aš čia tiesiog
nekalbėčiau dabar čia į kamerą, aš tiesiog žiūrėčiau, greičiau tik tai rašyčiau, aš pamatau kažkokį uždavinį, aš tiesiog parašau, pažymiu, einu toliau. Šiek tiek dar bandžiau paaiškinti, čia bandžiau pabražyti, nu bet vėl, gan daug, čia gal jeigu būtų su pieštuku šiek tiek daugiau tos vietos būtų. Bet nežinau, čia dabar galim pasižiūrėti, kiek aš tai gaunu, tu gal pateikti. Jūs surinka 33 iš 33 automatiškai vertinamų užduočių taškų. Nu tai gerai, tai reiškia visus ten tos, kur automatiškai vertina, teisingai vertina, bet teisingai padariau, bet vėl, aš nesu labai laimingas šito pupu, kaip jis yra padarytas, nes labai daug uždavinių buvo tiesiog, kad sutrikdyti, kad ten skaitai ir kažką tai tiesiog bando užsukti, kad ten kažkodėl kalba apie to kamulio aukštį, o ne tiesiog galėtų pasakyti parabolės aukščiausią reikšmę. Galėjo ten, kai kalba apie kažkokius tos, nu galim šiandien pasižiūrėti tos uždavinius. Kad, nu, kaip šitie uždaviniai, aš manau, tikrai suprantame, tikrai yra gerai, normaliai, bet, pavyzdžiui, aš šito uždavinio visiškai nesuprantu. Kodėl jie padarė, kad būtent tos raidės skirtingai. Kai yra būtent pagal, nu, sutarta, kad tos statiniai turėtų būti A ir B ir žambinė turėtų būti C, jie būtent padarė šitos skirtingai taškus, kad galėtų apgauti. Nu ir, nu, aišku, nu čia kažkas pasigaus, nu tikrai čia todėl jie taip ir daro, kad nebūtų taip lengva. Ir čia tada yra tie visi uždaviniai, kur, va čia, kad būtinai reikia diskriminanto. Ir jeigu tu išmokai tam, pavyzdžiui, skaičiuotuvo, kas irgi yra normalus būdas, nes nu visiems tai yra leidžiama, tu visiems turi naudoti seną kažkokį būdą ir privalai mokintis jų tuo būdu. Nu tai, nežinau, kai kurie uždaviniai tikrai buvo normalūs, tikrai, nu, tokie suprantami, bet kai kurie tokie, ką žinau. Tai va, tai toks čia paprastas, galit palaikinti, pasižiūrėkite ir tada, va tiek, jeigu turite klausimų, galite parašyti. Bum.